Treneri, sezono startas 0-4. Kaip tikitės perlaužti tokią pradžią ir kipti atgal į kopimą į turnyrinės lentelės viršutinę pusę? Tik tai darbo ir keisim treniruočių truputį į pobūdį. Neturėsim dienų laisvų, dirbsim kiekvieną dieną ir, manau, tikrai pakeisim. Mindaugas Girdžiūnas sužaidė geriausias sezono rungtynes, tačiau Mindaugo Kačino indėlio šiandieną sirgeliai pasigedo. Kas lemia tokius bangavimus krepšininkų žaidime? Čia mūsų didžiausia problema ir yra, kad mes ne vienų varžybų dar nesužaidėme taip, kad visi žaidėjai sužaistų savo lygį. Pas mus kiekvienose varžybose vis 2-3 žaidėjai prapuola. Ir kiekvienose skirtingose tose rungtynėse būna skirtingi žaidėjai. Ir didžiausia problema, kad to kiekvienose varžybose turim tą tokį kritinį momentą, sunkų momentą. Tuo metu mes kaip pasiduodame gynybai, padarom per daug klaidų gynybai, individualioj, tokių kvailų ir priešininkai atitrūksta keliais taškais ir tada jau lūštam psichologiškai. Čia reikia šitą susitvarkyti, manau, bet tai galima tik tai darbą. Ir 4 pralaidėjimai iš eilės, tai yra konkrečiai psichologinės problemos? Ne tik, manau, pirmiausiai mes dar tokiam ieškojimų kelyje, kaip bandom irgi tais kritiniais momentais vienu žaidėju pasiremti kitą kartą kitu ir vis nesurandame, kuo tikrai mes galėtume pasitikėti tų tokių kaip lyderių. Dabar laukia rungtynės su Šiauliais ir Dzūkija, galbūt tai kažkokia tai galimybė išlipti iš to duobės? Mes negalime žiūrėti dabartinę esamą situaciją toliau nei vienos varžybų. Žiūrim į rytoj turim treniruotis, taip kad ir ruošimės sekančiam varžybom.